Sveiki visi, čia vėl Tomas ir nepatikėsite, ką aš radau. Eime, parodysiu. Obliko ilgai leistis. Dasikasiu iki pat bedroko ir radau labai gerų dalykų. Na va, štai ilgai kasiau, kiek kabulstonų gau, iš kabulstonų laiptus pasidariau. Ir pamatysi, ką aš tikrai radau. Va, štai vienas iš tų dalykų. Ui, reiks šito. Va, redstone radau. Čia yra lik pačio dugno. Redstone'as. Yeah. Gerai. O, dar daugiau čia. Tai gerai, kad jo čia daug. Yes, redstone'as. A, išlip negaliu. Na, vadėkim čia uždėliokime. Ir štai dar redstone. Geras. Deimantai. O, geras deimantai. Kitai. Yes. O, ironas. Dar geriau. O, čia dar vienas ironas. Yes, iron radom. Viską mes čia radom. Yes. Beigam daryti spikeksą. Yeah. Ir dar šia vala. Yeah. Varam. Kaišom. Varam. Pasidarysim pikeksą. Gerai, varam. Va, pasiemam pagaliukų. Gerai, pagaliukų pasiemam. Pasidarom pikeksą. Yeah. Redstone'u galėsim ką nors pasistatyti. Ir galbūt kitame vaizdelėje aš pašnekėsiu apie... Nu, mes su draugai žadam kur kitą vaizdelį. Irgi bus survivalas, bet bus daugiau žmonių. Nu jo, galėsim kurti. Ne, pasivaikysim kur nors. Ai, bet naktis. Ir va, Dovidai, ačiū už patarimą, lovą pasistačiau. Biškį ilgai jau ieškojau, bet susiradau lovą ir... Voilà. Ir minkštutė. Nu va, einam miegot. Rytą metą eisim, prisikirsime dienos. Gerai. Ką čia dabar galim šitus pasidedam. Jau du airono. Stykų turim. Pasidedam redstone airon. Keks. Į torčių biškį buvo daug anglių susiradęs, bet mano ir protas neįsidėjo čia. Aha. Ką galim, mano pasimus biškį suvardą. Va, ir va, dabar jau prisidariau stone svordą. Ha. Turėsiu daug tas stone svordą. Ai va, čia statos dar vieną tokį mažą namuką. Bet dar nesu jo dabar jas normaliai, tai stogą dar žadu kartu sudėt. Na, ja. Einam kilinti zoną. Čiu. Nėra. Ko karvė. Ui. Šiltas vandenukas. Auk. Yes, tykas. Yeah. Bet geras redstone'o, diamond'o. Kitame vaizdelėje galbūt dar pašnekėsime ką nors ir bus daugiau žmonių. Nors aš dar apie tai tikrai nesu įsitikinęs, kad bus. Na, jo. Ai, tas kitas čia namelį parodyti galiu. Čia su status. Toks mažas namelis. Spūdus. Na, ką čia dar galiu parodyti? Na, nieko negaliu. Na, ačiū, kad žiūrėjote. Na, iki